Pastarosios lenktynės neabejotinai bus vertos visų jūsų statymų. Tik pažvelkit, kaip įsitempė laukia starto lenktynių favoritai, numeriai 4 ir 10. Visi susikopiam, startas! Sveiki visi, naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis jūsų žaidimas. Puikus startas! Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 12. Pirmas bėga numeris 4. Wow! Greta bėga numeriai 6 ir 12. Aha, štai taip. Į priekį smarkiai įsiveržia numeris 12, aplenkęs numerius 4 ir 6. Puiki kova. Pusė trasos, 500 metrų. Pirmieji bėga 12, 6 ir 4. O na na, jo parasete mašete. Pirmin, pirmin. Ką mes matome, į priekį veržiasi numeris 4. Kaip susiklostys visas bėgimas? Numeris 6 lenkia numerį 12. 300 metrų iki finišo. Wow, nerealiai. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 12. Taigi pirmą vietą laimi numeris 12. Antra vieta atitenka numeriui 8. Trečią vietą laimi numeris 4. Žirgai išsunkė savo jėgas iki paskutinio lašo, kad nuskintų laimėtojų laurus, o sėkmingai pastatė dabar džiaugiasi savo laimėjimais. Laimėtojų gali būti ir tu, tereikia dalyvauti mūsų loterijoje.